Na ką jaunuoli, nu čia prasideda tavo policijos pareigūno darbas. Pirmas dalykas, privalai padaryt, tai išsiimti tarnybinį pažymėjimą. Sveikinam, tu jau policininkas, bet prieš tai reikia apsirengti policijos pareigūno uniformą. Čia vat apsirengi uniformą tarnybinę, o va čia prie jūs pasiimė neperšmumų liemenį. O kam skirta oranžinė liemenė? Oranžinė liemenė yra skirta pareigūnam, kurie yra nusižengę ir sėdinant dviratuku, tada užsidėjo ir oranžinė liemenė patruliuoja paleto bei ribose. Tai vat nenusikalsk, gal neteks oranžinės liemenys nešiot. Policininkas ne policininkas, jei be tazerių bus ir be bananų. Labai diena, ponas Jeronimai. Ar galite išduoti tazerių, ką tarnybą noriu pradėti? Būtinai. O, dėkui. Akademikas visada turi pasiimti su savim ir turėti nightstick, tazer ir flashlight. Nuo aukštesnių rankų būna duodama AP pistoletas Advanced Rifle. Pump shotgunų mes nenaudojam, išskyrus atvejus, kada yra numatyta tam tikra užduotis. Turėdamas kortelį gali atrakinti policijos departamento duris. Kiekvieną kartą, kai atrakini duris, nepamiršti reikia ir jas užrakinti, nes atsiranda piliečių, kurie čia bėgioja, po to nuotraukas prisidaro. O šiuo metu šiuos du stalus norėčiau akcentuoti, tai vat yra čia DNR tyrimam stalas skirtas, o čia yra balistinis šoviniams tirti stalas. Tyrimas atlieka kriminalistai, čia vat susirinkimų salėj. Jeigu būna susirinkimas, visi susirinkam čia, pakalbam apie policijos departamento reikalus. Čia apklausų kabinetas, čia atliekama apklausa, kriminalistai atlieka pavaduotojai, komisarai. Čia gali vesti irgi, tarkim, nusikaltėlis užrakint tuo atveju, jeigu tenais tiesiog nebetelpa duris ir būtinai užrakint. A tai po to palieka duris atviras ir įbėga čia visokių mikimauzų. Prisifotkina ir nesąmonių pridirba. Va čia atvedi, kaip sakant, sulaikytus asmenis, juos nufotkini. Na ir tada va čia laika, jeigu daugiau turi asmenų, tiesiog. Čia yra mūsų saugykla, ir čia reikia nešti konfiskuotus daiktus, taipogi leidimui gavus išsiimti tam tikrus daiktus, jeigu tai numato aukštesnių rangų pareigūnas. Čia va dar vienas dalykas. Policijos departamentų specialistas dalykas, tai tarkim, jeigu vykdoma apklausa, čia gali liudininkus atsivesti. Apklausimas asmuo tiesiog nematys asmenų stovinčių šio stiklo. Keliausime į rūbinę, apsirengsime uniformą ir užsidėsime neperšamą liemenį. Paskui mane. Pirmas dalykas, pasimokinsim savigynos veiksmų ir piliečių surakinimo. Policijos pareigūnai dažniausiai kyla pavojus, atsiranda miestelį nestabilios psichikos piliečių, kuriuos reikia sutramdyti. Sutramdyti, tarkim, učiniekam jau jaučiam, kad bus blogai, tarkim, jau gali kėsintis jūsų gyvybę, matot veiksmus ginklą traukis. Tokiu būdu jūs perverčiat pilietį. O dabar parodysiu aš to. Pervertus pilietį, jūs turite 3 sekundės atlikti veiksmus, nes pilietis 3 sekundės negalės atlikti jokių veiksmų. Vadinasi, jūs galite tuo metu paimti ir surakinti pilietį. Surakinti pilietį galite F6 raumenuku, pasirinkti sąveiką su piliečiu ir surakinti. Pilietis yra neutralizuotas, dabar parodo viską, kaip turėtų tas gražėtų. Tai jūs dabar bandykite trauktis ginklą. Viskas. Pilietis nespėjo įsitraukti ginklų, jis yra surakintas. Klausimas, ką daryti, jei antrinkai padeda skysti? Reikėtų laikas nuo laiko vis perviršti. Mes surakinom pilietį, po minutį jis būtų gerai, kad vėlgi ateitumėm prie to pačių piliečių ir per naują perverštum antrankis. Su tazeriu taikintis galima dviem būdais taikytis, tai vienas kartu detaliau matai, akits, kuris labiau priartina. Tą galima padaryti su peliais rutuliuku. Norėčiau dar pasiklausti dėl bananų. Bananas yra naudojamas ilgiai. Jeigu matote susibūrimą didelį žmonių, ir tie žmonės yra nusiteikę piktybiškai ir agresijos protrūkis galimas, vaikščiokite su bananu, nes tarkim, jeigu greitas būtų artimas užpuolimas, tai iš bananų porą kartų duosit per kuprą ir tas pilietis priguls prie žemės. Supratau. Žodžiu, jo praminti piliečių. Kada žibintuvėlį panaudot? Tai turbūt kai einam iš kur. Žibintuvėlį panaudoja, kai būna tamsus.
policijos pareigūnas turi elgtis mandagiai, stengtis nesivelti į konfliktą, nesikeikti, nes dabar kaip čia nepastaptis filmuoja visi civiliai, tai kas pažeidžia etiketą pareigūnų, tai labai didelės baudas gauna. Pranešu kolegom Bravo KM5, atvykau prie medikų, apklausinėjų pilietį. Sveiki pilieti, akademikas Einikis Kavlys, prašom pateikit savo dokumentą. Taip, dėkuoju Tomai, kad parodyti. Ar išmokinsiu aš tave su radijos stotelė naudotis, a moki? Ne. Nemoki, nu tai gerai, žiūrėk, spaudi Shift ir H, spaudžiam Enter ant radijos stotelės ir pasirenki pirmą dažnį. Policijos dažnį yra pirmas, antras, medikų trečias. Tiek žinių. Pagrindinis mūsų yra pirmas visada, pagal atskirą nurodymą, priklausomai nuo užduoties, galima perėti į antrą. Taip, pasirinkom pirmas, spaudžiam E mygtuką. Viskas, tu esi jau radijos stotį. Dabar Shift ir H pasidedi. Radijos stotis veikia jau įmontuota, čia mikrofonas yra lėmenį įmontuotas, iškart girdė. Prisijungiai prie radijos stoties, sakai savo šaukinį 10-8. Nu, pabandyk. Bravo, 50-10-10. Tarnybinį automobilį galite įsimti, paspaudę F3, darbo ir žymėtą BMW. Akademikas ima tik žymėtą BMW. Tarnybinis automobilis turi švyturėlis, garstydės signalą. Švyturėlis galimas Q-knopkė. Jungus švyturėlis galima panaudoti garsinį signalą. Vienetas, dviejetas, trejetas. Imituojam dabar nusikaltėlio sustabdymą. Sustabdym pažeidėją ket, garsinį signalą išjungiam ir panaudosim megafoną. Pilietė, išjunkite transporto priemonę. Pamatėm, kad pilietis išjungė transporto priemonę. Išlipame, vėlgi einame turėdami budrumą, kad nepanaudotų kokių ginklų, nes dažnai būna, kad panaudoja. Kriminalistas Einikis Kablys, prašom pateikti vairuotojo pažymimą. Esate sustabdytas už greičio viršijimą. Ar keliu išlipus transporto priemonę? Taip, išlipkite. Jeigu išlipo pilietis, mes jį prašom, kad nuėtų į šalikėlę ir geriausiai būtų, kad už mūsų policijos pareigūnų automobilių. Ši pozicija yra gera tuo, kad jeigu sėdėtų kiti asmenį transporto priemonę ir bandytų panaudoti ginklą, jum yra priedanga iš karto automobilis. Taip, pateikit vairuotojo pažymėjimą, prašau. Jums bus išrašoma bauda ir greičio viršijama. Ar sutinkate? Sutinkate. Sąveika su piliečiu, bauda, ket pažeidimai ir bauda greičio viršijimas. Išrašym baudą. Pilietė turite 14 kalendorinių dienų susimokėti baudą, jei nesusimokėsi, antstoliai iš jūsų atskaičiuos pinigėlius. Matau, kur susimokėti? Susimokėti per mokesčius F7 ant telefonų jūsų pasispausti ir tenais bus sąskaitėlis. Gerų kelių, žiūrėkit, daugiau neviršykite greičio. Pilietė, esate sulaikomas už ginklų naudojimą viešoje vietoje ir pasikėsinimą į policijos pareigūnų gyvybę. Neleistinų daiktų prie savęs turite? Apieško jūs. Konfiskuoju iš jūsų tazerį, neleistinus ginklus. Veduosiu jūs su savim. Ko vardu būsit? Savas. Patikrinsim. Tai veduosiu su savim.
pareigūnas sakys nedidėjo. Nieko, duosiu vaistukų, nulakėm. Nu, padės. Kaip pilietis, sakut, jums viskas normaliai? Ne, viskas nenormaliai. Nes to veikit vietoj, nejudėkit. Prieš jūs bus panaudotas tazeris, kuris regėjimą atstatų. Prisistatykit dabar, kuo esate vardu. Aš būsiu kriminalistas Einikis Kablys. Aš esu Petras Žydras. Kas toksai? Petras Žydras. Tuoj palaukit, patikrinsiu. Žinokit, tokių nerandu duomenų bazėj. A, dokumentą prie savęs turite? Ne, neturiu. Neturit? Neturiu. Nu nieko, padarysim nuotrauką, vis tiek įkalinimas jums grėsia. Įsiaiškinsim tapatybę pagal biometrinius duomenis. Tai yra nuotrauka. Stovai kaip vietoj. Taip, visi šypsokit. Taip, tuoj patikrinsim jūsų tapatybę. Tapatybė jūsų nustatyta. Ponas Tomai, jeigu turėjo licenzijas, atimam licenziją ginklų. Tau išrašysim baudą. Smurtiniai nusikaltimai. Ginkluotas pasikėsinimas į gyvybę, viešos tvarkos pažeidimai, kadangi neklausiai pareigūnų nurodymų nepaisimų. Pareigūnas ar galima nemokėti. Ir neteisėtų ginklų laikymus. Ne, tai jūs turėsit susimokėti. 14 kalendorinių dienų susimokėti turite, jei nesusimokėsit, antstoliai iš jūsų nuskaičiuos pinigėlis. O jei aš pasislėpsiu, tai labai... Tai nesusimokėsiu, tiesiog atvažiuos vieną dieną antstoliai ir pasodins tavo į kalėjimą. Dabar mes tau teistumą jį užpildysim. Teistumą pildant, nurodome, už ką sudiname, taip pat nurodom, kas išrašė teistumą, tai šiuo atžvilgiu Einikis Kablys, ir nurodome, kiek mėnesių įkalinom. Supildysim jom įkalinimų duomenis, nurodome laiką. Įkalinimas yra už pareigūnų gyvybės pasikėsinimą, už paleto bei ribų. 20 mėnesių. Nurodome laiką. Nurodome priežastį.